Sveiki, su jumis kaip ir kiekvienos savaitės pabaigoje laida Jūs rimtai ir svarbiausios savaitės naujienos. Ir kaip visada, vienas svarbiausias savaitės svečias. Ir šį kartą pas mūsų laidoje politikas arba politikos vilkas tiesiog Gediminas Kirkilas. Sveiki. Sveiki. Sekat naujienas, viską žinot, nieko nenustebinsiu. Tai gal pradedam, nežinau, nuo gal Lietuvoje gal tokios aktualios didesnės, tai buvo pasakyta šią savaitę, Nausėdos metinė kalba. Niekas nesiginčiojo dėl pirmos pusės, kur buvo kalbama apie tarptautinius santykius, paramą Ukrainai, bet dėl antros pusės buvo visokių kalbų ir vertinimų. Valdantiesiems buvo daug kritikos. Kaip jūs vertinat Nausėdos kalbą? Na, aš gal šiek tiek ir kategoriškai, man tai atrodo, tai grinai prieš rinkiminė kalba, ten sudėlioti akcentą tie, kurie bus naudingi prezidentui, pavyzdžiui, Lietuva draugiška valstybės šeimom, nors aš nežinau, dabar jinai nedraugiška. Kaip pavyzdžiui, sakau. Matot, reikalas tas, kad pas mus iš tikrųjų nėra tas žanras aiškiai labai apibrieštas konstitucijoje. Ta prasme, kad kiekvienas prezidentas kalba tą, kas jam atrodo svarbu tuo metu. Nu, vieni pranešimai būdo prezidento Brazausko, labai gerai prisimenu juos. Jis surinkdavo labai daug statistikos, medžiagos, jis akcentuodavo daugiau ekonomiką, bet jisai šiek tiek ir iš santykių su vyriausybė. Bet jisai neviršydavo savo kažkaip tai galiojimą, jisai nesileisdavo tokias smulkmenas visokiausias. Paskui Valdo Adamkaus pranešimai buvo orientuoti daugiausiai, aišku, mūsų integraciją Europos Sąjungą ir NATO, į tokius strateginius užsienio saugumo politikos uždavinius. Dalia Grybauskaitė jau turėjo kitokią visiškai poziciją, jos pranešimai būdavo labai trumpi, kategoriški ir panašiai. Tai dabartinis pranešimas, mano požiūrė, aišku, irgi šiek tiek per smulkmeniškas, per ilgas ir taip toliau, bet visur norėta parodyti prezidento indėlį, kažkokius tai dalykus, kurie iš tikrųjų, greičiausia, tai jeigu taip jau griežtai svarsti, tai yra vyriausybės nuopelnas, o apskaitai tai nereikėtų to skirstyti. Bet čia yra mūsų pas mus didžiausia problema, kad dabar niekaip mes negalim tų nuopelnų pasiskirstyti, o problemas, kurios yra, taip jų niekas nenori liesti, arba prisiliesti, arba pradėti spręsti, nes tai yra labai sunku ir nepopuliaru ir panašiai. Tai štai, jūs sakėte, per ilgą kalbą truputėlį buvo matėmės ir Seimo salėje, kad buvo tokių truputėlį nuobodžiaujančių politiko. Ar gerai taip parodyti, kad truputėlį nuobodo? Negerai, aiškus reikalas. Tai bendra politinė kultūra šalyje yra tokia. Nu, matot, pažiūrėkit, vat, Amerikos kongresas, kur prezidentas taip padaro metinius pranešimus. Nesvarbu, kas ten prezidentas, ar toks, ar anoks, kas dauguma. Vis tiek tai yra pagarba institucijai, galbūt ne konkrečiam asmeniui. Yra, aišku, ten simpatijų, antipatijų. Bet tai yra, nu, tokia labai graži valstybinė tradicija. Pas mus dėja prezidento pranešimas netampa valstybinė tradicija. Kažkodėl tai. Nes dėl to, kad galbūt ir prezidentai netranda savo temus, bent jau šiuo metu, man rūk, galbūt arčiausiai to buvo Valdas Adamkus, aš taip galvoju. Gal dėl to, kad tuo metu buvo tokios aplinkybės. Kitas klausimas yra tai, kad vis tik tai prezidentas yra valstybės vadovas. Vis tiek mes esam Lietuva, mes esam maža valstybė, mes esam pakankamai ir maža tauta. Ir vis tik tai reikėtų ieškoti kažkokios tai bendrystės. Jos neieškoma. Jos neieškoma, atvirkščiai. Visi pasiskirsto į savo, čia mano rinkėjas, šeimos čia yra mano šeimos, rėmėjai šitie yra blogi ir taip toliau ir panašiai. Tai to požiūrį valstybės vadovas bent jau su šituo pranešimu neatliko savo vaidmens, man taip atrodo. Seime buvo daugiau dalykų šią savaitę, Seime girdėjom įvairių pasiūlymų, vienas jų yra užmojus įpareigoti vaikus išlaikyti savo tėvus. Nepriimtas dar projektas, dar gražintas yra pataisyti, bet vis dėlto galima apie tai pašnekėti. Siūlo, kad po 5% nuo savo atlyginimo suaugę vaikai pervestų tiesiai savo tėvams. Įvairiai sutinka šitą pasiūlymą, bet aš skaičiau Facebook'o komentarus. Ten visos vyresnės moteris komentuoja, kad tai yra visiška nesąmonė ir to nereikėtų daryti. Na, yra tokių dalykų, beje, ir Europos Sąjungos šalyse. Lietuvoje tai yra aktualu todėl, kad aš manau, kad pirmiausia dėl mūsų emigracijos. Nes, kaip žinote, nemažai vaikų paliko tėvus, kai kurie net ir savo vaikus dar palikdavo ir be jokios paramos, ar nu, kažką paramą matyti būdavo ten epizodiniai panašiai. Tai dėl to Seimo nariai, kurie ypatingai išrinkti apygardose, jaučia tą problemą ir siūlo šitą dalyką. Bet visą tai turi įsipaišyti į bendrą mūsų socialinės apsaugos sistemą. Dabar
kas yra Seime, tai jau čia sena, ne vien tik su šito įstatymu, su visais kitais, mes ištraukiam kokį nors epizodą ir būtinai, aiškiai, bandom priimti, va štai ten 5, kodėl ne 3, kodėl ne 7. Tai na, galbūt jisai bus svarstomas giliau ir tai nėra blogas dalykas iš tikrųjų, tai nėra iš tikrųjų blogas dalykas, bet nemanau, kad jis turėtų būti kažkoks privalomas. Galbūt galima, tai mes viską norim įstatymus reguliuoti. Vat, čia yra, dėl to mūsų teisė yra labai sudėtinga ir komplikuota, nes kiekvienas mažas epizodas, galbūt kažkaip reikia paskatinti, kad vaikai savanoriškai tą darytų. Tiesiog suteikti galimybę, kad būtų tokia galimybė automatiškai galbūt perrasta. Galbūt kokią lengvatą tenai jiems suteikti dėl to ir panašiai. Bet įpareigoti taip iš karto vat, nukirst, manau, kad greičiausiai jis nebus priimtas. Bus daug aistrų, bus daug kaltinimų, sakys, vat, tai jūs nemyli tėvų, jūs nemyli šeimos ir dar ko nors panašaus. Ir kuo arčiau rinkimai, tie visi debatai aštrės, to jie bus žemesnės politinės kultūros ir mažiau rezultatų dėl to. Štai kur yra problema. Tai daug bet kalbų bus. Pasvarstyti galima, aiškus reikalas, bet reikia, iš karto reikia pasižiūrėti, o kokia yra praktika iš tikrųjų, bent jau Skandinavijos šalis. Visą laiką norime, mes labai kažkaip į tos Skandinavijos šalis. Na, jie, šiuo požiūriu, jie mums artimesni, galbūt ir pagal mentalitetą ir taip toliau, galų galia net ir prezidentas yra paskelbęs gerovės valstybę, nors man toks jausmas, kad šiek tiek pamirštama ir vėl kažkokį tai epizodą ištraukime. Beje, pranešime nieko beveik nebuvo kalbama, bet tai, nors tai yra pagrindinis anos, sakyčiau, anų rinkimų akcentas, galbūt net iš dalies nulėmės ir pergalę prezidentų rinkimuose. Tai keista, kad tai yra visą tai pamiršta. Tai va dabar užtat yra tokių daug labai epizodų. Nes matot, gerovės valstybė tose pačiose Skandinavijos šalyse, tai buvo einama ilgai. Ir kodėl jie vis tik tai pasiekė vienokios ar kitokios. Reikalas tas, kad ten, kada keisdavosi valdžios, jos nepradėdavo visiškai kitą pusę važiuoti. Žinot, o čia padarė kažką socialdemokratą, atėjo dešinėje, visiškai kitą, arba atvirkščiai dešinėje kažką padarė, o čia socialdemokratai apsisuka ir... Ne, jų politika buvo testinumas. Ir galų galia jie sulygo labai daug tokių, žinot, aspektų, kurie buvo bendri visiems. Ir kuo daugiau, to geriau. Dėl to gerovės valstybė palengva tik tai tapo. Čia nebuvo rinkiminis šūkis. Tai palengva susiformavo ir čia dalyvavo daug ekspertų ir taip toliau ir panašiai. Ir pati visuomenė tą priėmė idėją. Ir tarp kitko politinė kultūra taip pat vienas iš gerovės valstybės aspektų. Jeigu šito nepriims, bet gali būti, kad kitam galbūt sutarimą lengviau bus galima rasti kitam siūlymui. Irgi iš Seimo, ką girdim šią savaitę, tai siūlo elektronines cigaretes pardavinėti tik vaistinėse ir tik su receptu. Ir sako, kad taip užkirs kelią nepilnamečiams jų įsigyti, nes jie ne tik jas nusipirkę, vartoja, bet taip pat įsipila skysčio, kurį sumaišo su narkotinėmis medžiagomis ir panašiai. Bet grįžtam prie to, kad mes viską norime pasiekti draudimais. Uždrauskime vieną, uždrauskime kitą, uždrauskime ir šitą. Tai ar ta draudimų valstybė ir dar vienas draudimas elektroninės cigaretės uždrausti paskatintų mus būti, nežinau, geresniais tos paauglius. Tai, jūs čia visiškai teisi. Matot, reikalas toks, kad tiek elektroninės cigaretės, tiek dar baisesnis dalykas narkotikai, taigi jie ir dabar neleidžiami yra. Tai dėl to, o mes imamės tik tai vieno tik tai veiksmų, draudimo. Tai parlamentarams tokios iniciatyvos jiems atrodo jos labai geros, jie pareiškia apie save, kad štai yra kovotai su šito, o ar tas sprendimas, pavyzdžiui, šiuo atveju suveiks, aš labai abejoju. O kodėl pas mus nėra, pavyzdžiui, čia atrodo ministro Verygos buvusios sveikatos, o kodėl jisai būdamas ministru, pavyzdžiui, nesiekia, kad būtų labai daugiau socialinės reklamos šitoje srityje. Pavyzdžiui, kaip vienas. Arba kuo daugiau pastangų mokyklos aiškinant. Juk vaikams neuždrausi, jiems reikia paaiškinti. Jie sąmoningai turi prieiti prie šito sprendimo, kad ne, čia yra negerai, čia nereikėtų tą naudoti. Ne dabar, kai bus uždrausas, tai tas vaisius taps dar saldesniu, man taip atrodo. Aš gyvenu netoli mokyklos ir tie vaikai, žinokit, trūko ne tik elektroninės cigaretės, bet ten yra akivaizdžiai užuodžiamas ir narkotinių medžiagų tiesiog kvapas. Ir jie tai daro labai drąsiai. Ir jeigu tu juos pažiūri, tai jie tokį žvilgsnį atgal, kad maždaug tu čia žiūri, tu čia pati kalta, kad čia eini pro šoną. Tai gal reikėtų pradėti tikrai ir nuo, nežinau, nuo
elementariai. Aš, kai mokiausi mokykloje, mūsų pavaduotojas išeidavo į lauką ir apeidavo aplink mokyklą ratą, pažiūrėti, ar visi elgėsi tinkamai laukia. Tai gal reikėtų pradėti nuo tokio dalyko, nežinau, bent mokyklos bendruomeniai sudrausminti. Taip, visų pirma, aišku, čia yra šeima. Čia aš turiu ir anūkų keletą ir jie mokykloje ir taip toliau. Ir pati šeima įmasi, ir mano Marti, ir sunus, jie nebijo pasiaiškinti, kokia ten yra padėtis, ir galų galėjams papasakoja, ir tada jie galvoja, aha, o kaip čia reikia. Tai šeima yra numeris. Antras dalykas, aišku, mokykla. Trečias dalykas, ta pati sveikatos ministerija. Nu, aš jau nekalbu apie tai, čia net ne trečias ir ne ketvirtas, o gal net vienas iš pirmųjų, tai o kur yra, kad ir Vilniaus mieste, Vilniaus mieste galbūt ir mažiausiai. O kur tas jaunimas, o tas aš prisiminu savo jaunystėj, per tą sovietmetį, tai mes ištisai sportuodavom. Nors pagundų irgi visokiausių buvo. Tai dabar pabandės, gyvenu Šeiminiškių gatvė, Žirmūnai, nu vienas žymiausių Vilniaus rajonų. Tai jūs galvojat, kad yra labai daug, kur, pavyzdžiui, pamėjai, taip yra prie Baltojo tilto. Viena tokia rimtesnė vieta, visur kitur kiemuose, to, bet prie Baltojo tilto kiekvieną kartą neįsi. Dar būna prie mokyklų pastato, įrengia aikšteles ir užrakina. Taip, yra tokių prie mūsų taip pat. Ir čia gali suprasti tas mokyklas, nes nieks neprižiūri taip toliau. Bet, pavyzdžiui, yra tokia patirtis, kai kuriuose užsienio šalyse yra labai daug public centrų, kur viskas yra ten vienoje vietoje, tu gali nuo krepšinio į lygį tenisų. Ir jie nemokami yra. Ir ten tu gali dalyvauti. Čia, man atrodo, vienu iš garsiausių New Yorko merų Giuliani buvo. Irgi buvo labai didelis nusikalstamumas, aišku, narkotikai, ypatingai juodavodžių tarpė. Tai kas buvo padaryta? Buvo tiesiog įsteigta labai daug vietų, kur tas jaunimas pirmiausia gali pasportuoti, nes jam būtina sportuoti. Antras dalykas, tai yra galimybė, ypatingai galbūt iš mažesnių pajamų šeimų kažkokią tai karjerą sportinę padaryti. Dabar būreliai brangus, visi mokami. Pabandyk patekti, aš grįžtų prie savo anūkų, jiem, mano, reiškia, sūnus Marčia 2 metus laukia, kol baseiną užra. Tik išmokint plaukt, jau nekalbu apie tai, kad ten pasportuot. Tai prieinamumo sporto yra labai menkas. Čia yra viena iš priežasčių. Jis galbūt netiesioginė, bet aš beveik garantuoju, kad tas, kuris sportuos, tas, kuris rimtai eis į sportą, kokį nors, pavyzdžiui, futbolą. Aš baigiau futbolo mokyklą. Futbolo enciklopedinės yra parašyti apie premjerą iš Marakano. Marakano tai vadinusi Žalgirio stadionas Sarginė aikštė. Tai, bet futbolas man buvo toks grįžti iš mokyklos, grįžti padarė pamokas ir žiūri, kur tas kamuolys, jau matai per langą bumsi kažkur tai, kažkokiai tai aikštelė ir panašiai. Aišku, visko buvo ir tais laikais, bet vis tik tai sportas buvo labai svarbus. Aš prisimenu, grįždavau iš futbolo mokyklos, tuo metu aš gyvenau Taurakalnį, jau nugriautose profsąjungų rūmuose buvo labai daug būrelių. Ir aš prisimenu, viena moteris stovi, sako, jūs gal norėtumėte į stalo tenisą? Ne, sakau, žinot, aš jau futbolo mokyklos, sako, nu, bet aš nieko, gali dar į stalo tenisą. Tai buvo žymi mūsų trenerė Balaišienė, kuri išaugino labai daug stalo. Ir vis tiek aš lankiau ir tą sportą. Tai, nepraeisi kelių sporto šakų, nepamėginsi varžybų, nepamėginsi šitos bendrystės ten komandų, komandinio žaidimo. Nu, tai tu tada toks ir būsi. Šiek tiek visą laiką nuliūdęs, jeigu nepasakyt, melancholiškas. Nu, tai ką? Tad gal nereikia sakyti, kad visiems į sportą ir kiti gali eiti piešti, lankyti kitus brolius, viską galima daryti. Ne, aš tik tai sportą čia akcentavau, kadangi sportas vis tik tai susijęs su tuo. Dainuoti, šokti, viską galima daryti, tiek, kad būtų pasirinkimas. Negali pasakyti, kad viskas juoda, bet sakau, yra tos problemos, kur, nu, gerai, nu, draudimas yra vienas iš segmentų. Jis galbūt ten tokiais aštriausiais atvejais ir gali būti, bet tai jeigu tą padarysim, priimsim ir galvosim, nu, viskas gerai. Ne, viskas gerai nebus. Dar turim vieną liūdną žinę šią savaitę. Mirė Vytautas Šustauskas, su juo jau šiandien vyksta atsisveikinimas paskutinis. Jūs su juo dirbot Seime 2000-2004 metų kadencijoje. Kokį jūs jį atsimenat? Na, labai spalvinga, aišku, asmenybė buvo, be jokios abejonės. Vytautas Šustauskas buvo, sakyčiau, net ir charizmatiškas populistas. Turėjo ir paramą savotišką, pradėjo, kiek prisimenu, savo karjerą ir aš pats buvau netikliuvęs, nes man tuo metu reikėjo, aš neprisimenu, kokias pareigas turėjau, bet reikėjo eiti į vienus balių, jisai ten visus stabdė ir šaukė ir taip toliau ir panai. Va taip susipažinom, prie Rotušės, prieš vienus balių.
Mano žmona, aišku, labai susinervavo, nes moteriams tai buvo. Bet jis toksai buvo, jis ieškojo to konflikto, neva tai elitų ir visą laiką to laikėsi, turėjo savotišką charizmą. O Seimas nebuvo aktyvus, reikia pasakyti. Seimas, jis ir pats po to pripažino, kad tai čia... Nepadarė, ką galėjo padaryti? Ne, jisai, aš manau, kad jis nepagavo. Čia visų pirma, reikia dirbti su komanda, reikia turėti ir teisininkus, ir tuos. Jam tai nebuvo tas darbas, kuris jam atrodė, kad čia kažkoks tai... Tai gal klaidą padarė iš Kauno miesto mero pareigų išėjęs, nes jis dėl jas paliko eidamas į Seimą? Jis taip ir galvojo. Jis taip ir galvoja, kad čia klaida, kad čia jisai kaip politikas žlugs galų gale, nebus matomas ir panašiai. Bet galim ir žiūrovam priminti, nes daug kas ir sako, kad Vytautas Šustauskas buvęs Kauno meras, bet jis jau buvo tik 7 mėnesius, kiek daugiau negu pusę metų ir jis atsisakė to posto, nes buvo išrinktas į Seimą. Taip, prisimenat, kad tuo metu buvo kitokia mero rinkimų sistema, tai buvo netiesioginiai mero rinkimai, jisai galvoja, kad ta koalicija, kuri ten išrinko, nėra stipri ir ten nieko jam neleis daryti ir panašiai. Bet to dažnai tokie žmonės patekia į politiką, jie labai supaprastina problemų sprendimą. Jie įsivaizduoja, kad čia va taip priimsi. O parlamentas yra, parlamente reikia net ir įstatymo pataisą užregistruoti, reikia bent 9 pritariančius turėti. Tai čia jau nekalbant apie tai, kad ją priimti ir taip apginti komitetuose. Čia yra kitas darbas. Tai nebuvo jo, aišku, pašaukimas. Keliavom dar toliau pas kaimynus. Istorinis sprendimas Estijai, mes kalbėjom prieš tai, kad iš Skandinavijos šalių reikia mums imti pavyzdį, tai mes tą šiauriau galim irgi paimti pavyzdį. Estija įteisino tos pačios lyties asmenų santuokas ir nuo kitų metų sausio pirmosios įsigalios. Pirmoji Baltijos šalis, pirmoji Vidurio Europos šalis. Tai reikia mums imti pavyzdį ir taip pat pagalvoti, kad reikėtų įteisinti. Aš pirmiausia parekomenduočiau tiem, kurie labai aršiai tam priešinasi ir kelia taip klausimą kaip gyvybės ir mirties, vos ne. Pasižiūrėjau, kasgi atsitiks Estijoje, jie priėmė, nu priėmė, ir kas atsitiks? Nieko neatsitiks, kaip gyveno, taip gyvens. Nieko neatsitiks, aišku, iš tikrųjų, ir manau, kad ir Lietuvoje reikia jį priimti, ir Estai labai teisingai padarė. Visos tos apokaliptinės prognozės, kad čia grįžt šeima, ir dabar šeimos turi daug problemų, bet ne dėl to, kad yra vienalytės santokos, yra kitokios problemos. Čia yra jos kur kas yra sudėtingesnės, o yra dalis žmonių, daugelis šalių Europos priimė tos sprendimus, tiesą sakant, nereikia net Estiją žiūrėti, reikia kitas pažiūrėti, jau ten senai tie priimti sprendimai. Ir žinot, kiekvienas mes, aišku, elgiamės pagal savo gyvenimišką patirtį. Aš labai gerai prisimenu, amžinatilsį, savo tėvą. Mes gyvenom name, kur buvo labai daug teatralų. Tai buvo Daukanto gatvė, dabar Mykolaičio Putino, mes gyvenom prie operos teatro, kuris tuo metu buvo Basanavičiaus gatvė, tai yra ten, kur dabar Tautinių bendrijų berods teatras. Tuo metu ten buvo opera, aš dar prisimenu mūsų senuosius maestro, Mažeiką, Brazdylį, kitus. Ir vieną kartą girdžiu naktį, mama su tėvu kalba, sako, nu mama sako, nu ką tu su tais, va, jie šitie visi, nes ten buvo nemažai baleto šokėjų, kurie, kaip žinote, kažkodėl linkė turėti tokius santykius. O tie važinai, sakau, man tai jisai kaip žmogus patinka labai. Su jie yra apie ką pagalbėtis, intelektualus ir visai. O jų, sako, asmenis gyvenimas manęs neliečia. Ta nuostata man liko visam gyvenimui. Tuo metu net nebuvo net aktualu, nes niekas viešai nesvarstė. Atvirkščiai. Prieš pat sąjūdį aš prisimenu labai gerai, kad ne vienas veikėjas ir gana aukšto rango tuometiniai sovietiniai hierarchijai nukentėjo dėl to. Ta KGB struktūra verbuodavo tokius žmonės, kadangi jie žinojo, kad tai yra. Ir tai aš nežinau, ar mes norim grįžti tą. Mes turim priimti tos sprendimus, kurie yra. Ir apskritai net apie juos diskutuoti reikia išmokti normaliai. Kodėl iš karto ties kiekvieną problemą, dar nepradėjus apie ją diskutuoti, visi taip pat tampa viens kito priešais. Man šitas nelabai aišku.
Nemokam mes dar diskutuoti ir dar turim paskutinę irgi liūdną savaitės naujieną. Turbūt sekė daugelis, sekė turbūt ir jūs, kai bus su povandeniniu laivu, kuris dingo prie Titaniko panirės. Ir jau aišku, jau oficialiai paskelta, kad tikrai visi 5 įgulos nariai žuvo. Ir Jungtinės Amerikos valstijos pasakė, kad jie buvo aptikę tą anomaliją, kažkokį sprogimo garsą, panašų garsą, bet negalėjo to skelbti ir negalėjo skelbti apie jų mirtį, kol nerado kažkokio aiškių įrodymų, kad tai galėjo nutikti. Prieš laidą kalbėjom, sakėt, jūs pats žinot, ką reiškia panerti po vandeniu su povandeniniu laivu. Tai taip, koks tas jausmas? Tais laikais tarnavau sovietiniam laivynė, tais metus, bet ir povandeniniam laive buvau kelis kartus komandiruoti, ten mėnesių, dviem, beveik pusmetį paskaičiau, išbuvau. Iš tikrųjų, tai yra ypatingai žmonės, kurie turi klaustrofobija, tai nėra lengvas išbandymas, nes tai povandeninis laivas dar yra didesnis, ten įgula kokio 50-60 jūreivių, yra dar vietos, kur mėgoti ir panašiai, ir taip toliau, šiek tiek pajudėti, bet ir tai ilgesniam laikui nusileidus po vandeniu yra labai sunku išlaikyti visą tai ir vis tiek yra stresas. Atrodo, kad nieko baisaus, lyg ir tu čia plaukiai paviršiumi, viskas ok, bet nusileidai, niekas nepasikeitė, bet vis tiek pasikeitė, yra žmogaus psichologija. O čia, kaip suprantu, 5 žmonės buvo dar mažesnėje erdvėje. Taip, visiškai maža erdvė buvo. Maža to, jeigu mes tuo metu povandeninis laivas nenusileisdavo daugiau negu 100 metrų gylį, čia buvo 4 km gylis, tai turi būti ypatingo tvirtumo visas korpusas ir taip toliau. Ir man atrodo, kad vis tik ne viskas čia buvo technikai patikrinta. Nes metalai, iš kurių darom iš tie korpusai, jie pavargsta inžinierių terminai išnekant ir greičiausiai taip ir atsitiko. Todėl man šiek tiek keista. Nes matot, tai yra, aišku, nevyriausybinė, kaip sakoma, organizacija. Tai yra privatus. Bet čia turbūt mes šitą istoriją greit nesibaigs, čia turbūt turėtų būti pradėtas tyrimas, kas galėjo nutikti. Aš manau, kad tyrimas tikrai bus, be jokios abejonės, nes rezonansas yra labai didelis. Bet atrodo, kad vis tik tai čia ne viskas buvo apskaičiuota, nors tas laivas, atrodo, jis leidusi ne vieną kartą į tą gylį, bet taip, kaip tik tai gal čia ir yra priežastis, kodėl jisai susprogo, kodėl neatlaikė greičiausiai jo korpusas. Bet yra labai daug žmonių, kurie yra buvę irgi tokioje ekspedicijoje, turistinėje ekspedicijoje po vandeniu. Jūs esat buvęs 100 metrų gylį, čia yra beveik 4 km gylis. Taip. Jūs žinot, ką reiškia 100 metrų gylis, ar jūs išdrįstumėt leistis į 4 km gylį su povandeniniu laivu? Nežinau, da. Jaunystė galbūt taip. Bet man atrodo, kad kaip tik iš 5 žuvusių, kaip tik tai pats jauniausias ten labiausiai pergyveno ir jis leidus tik tai dėl to, kad tėvą, nenorėjo pasirodyti prieš tėvą, kad bijantis ir panašiai, aiškiai, bijojo visi. Aiškiai, yra tam tikra avantiūra, apskritai avantiūrizmas savotiškas kažkoks, tai ar kosminis, ar čia pavandeniu, kas yra irgi panašu, jis kažkaip tai plinta. Bet nemanau, kad čia jau buvo kas nors blogo. Kad nepasiruošta buvo iki galo, taip, greičiausiai taip. Greičiausiai norėta kuo greičiau tą padaryti ir taip toliau, jo labiau, kad čia yra Titanikas, kuris tokį rezonantą sukėlė, tiek filmų yra pastatyta ir panašiai, taip toliau. Galbūt buvo ir reklaminių tikslų. Galbūt, aš manau. Ir dėl to galbūt skubėta, ne viskas patikrinta iki galo. Ir visiškai pabaigai norisi kaip nors linksmiau tą laidą pabaigti, ar tie savaitgalis, joninių savaitgalis, tai ar kur nors švesit, važiuosit, ar ruošitės, ar nelabai sureikšmėtų joninių? Ne, aš turiu jonų ir saugiminėjai iškus reikalas, bet rytoj mes dar turim, mūsų klubas turim teniso turnyrą joninėms skirtą, taip kad... Aktyviai? Na taip. Sportuojat? Nereikia elektroninių cigarečių, jūs sportuojat. Ne, aš dėja esu ir rūkorius, bet kaip sakė garsus mūsų bėgikas, kuris bėgiojo vidutinėm distancijom, labai sunkiom, sakė, ar galima rūkyti ir sportuoti vienu metu. Tai sakė, kad geriau yra rūkyti ir sportuoti, negu tik rūkyti. Aš sakau, geriausia turbūt yra tik sportuoti, aktyviai judėti yra geras oras, galim pasidžiaugti mūsų vasarą. Ačiū Jums labai, kad atėjot į laidą. Čia buvo politikos vilkas Gediminas Kirkilas ir čia buvo laida Jūs rimtai. Pasimatysim kitą penktadienį. Iki.